Ir sveiki visi. Kadangi tu ir to išygi, tai pagalvojau, būtų gera proga ir idėja šiame vlogą pasidalinti su jumis, ką aš imsiu tą žygį. Čia nesitikėkite kažkokių tais mečečių, grandininių pjūklų, nežinau, išgyvenimo rinkinių, kilpų ir panašiai. Čia paprastas 2-3 dienų, realiai 2 dienų arba 2 parų žygis. Tai ten bus basic maistas ir panašiai, tai nereikia ten tokių visiškai išgyvenimo dalykų imti. Bet tiesiog noriu su jumis pasidalinti, ką aš imu į paprastus žygius. Taip pat noriu perspėti, kadangi aš nesu didysis žygeivis, man žygiavimas nėra mano stiprioji pusė. Man užtenka nueiti 10 km ir aš jau pradedu pavargti. Iš kitos pusės aš galiu nuvažiuoti dviračiu 100 km ir turbūt jausiu tą patį krūvį. Bet realiai noriu šitą žygį praeiti vien dėl to, kad ir su draugais susitikti. Na ir grinam orę pabūsiu, nors tas oras toks ne kažką. Iš tikrųjų žemau žygio panašiau, kad čia į tikrą rudens žygį. Kadangi nesu labai tikras žygeivis, aš net neturiu tikros žygeivio kuprinės, tai naudoju tėčio žvejybinę kuprinę, kurioje talpos visai normaliai. Ir stengiuosi visą laiką čia nuo viską sugrūst, kas tik įmanoma. Turbūt daugelis iš jūsų tai jau iki gyvo kaulo žino, kas čia yra. Tai mano namai, palapinė, kirmėlis ir žinoma miegmaišis, mano kaldra kitaip tarė. Tai be šitų dalykų aš niekur neinu į jokią gamtą. Tai kol dar nepradėjau vardinti visų daiktų, ką jamu, tai noriu su jumis dar pasidalinti, ką aš apsirengsiu, nes principe tai daugiau sudaro vietos negu mano daiktai. Tai šiuo atveju jamu 2 poras kojinių, realiai tokiam žygiu užtenka. Vieną termo maikę, jeigu pritrūktų, vieną paprastą maikę, kurią apsirengsiu, tada termo maikę, kurią apsirengsiu, termo kelnes. Dėl viso pikto įsidedu savo nešiojimo kelnes, vaikščiojimo kelnes, bet aš jų, manau, nesidėsiu. Ir pagrindinis rūbas ant manęs bus kombinezonas, nežinau net kaip tarti, kelnes ir viršus, manau, turėtų nepraleisti vandens. Žiūrėjau, kišenės gana didelės, tai mano kamera turėtų tilpti patogiai. Na ir žinoma, dar po šituo vis tiek reikės susidėti blizon. Ir kad nešaltų rankos, tai žinoma mano pirštinės, kurias jūs taip pat matėt iš mano kelionės ir jeigu jos peršlaptų, turiu dar antras. Principe čia yra mano visi rūbai, didžiąją dalį aš jų apsirengsiu ir tik maža dalis keliaus į tą mano tašę. Bet šita rūbų mano rekomendacija, tai tikrai nėra visiems žygiams pritaikoma, nes šiaip jeigu toksai normalus žygis, kur tu išeini ten vienas arba su maža grupė, bet visiškos palydos ir ten turi išgyventi daugiau parų, tai visą laiką rekomenduojama imti 3 rūbų komplektus. Nes tu nieko nežinai, įkrisi kokią balą, į tvenkinį, į pelkę, permirksi, perlis, tai tau reikia pasikeisti rūbus. 3 komplektai, 3 kojinės, 3 kelnės, 3 viršus. Nu žodžiu, reikia rūbų tikrai turėti, čionais nėra daug rūbų. Bet kadangi mano draugai organizatoriai ir ten jeigu kažkas atsitiktų, galėčiau kažką įmesti į mašiną, plus bus, manau, nemažai žmonių, gali iš kažką pasiskolinti, nu tai gali sau leisti imti mažiau. Dabar einant prie mano kuprinės turinio, tai principe labai viskas atrodys taip kukliai. Žinoma, kas žino mane, tai pas mane pirmoji eilė eina elektronika, pasiėmiau droną, nėra drono, čia dronas. Dronas, tada kameros pakrovėjas, 2 baterijos, nes tik tiek te turiu dabar. Higiena, šepetukas, mityba, tai šaukštukas ir šakutė. Aš tiesą sakant, neturiu bliudelio. Gal reikės pasimti bliudelį, nes maisto tai duos. Turiu žinių radio fainą su karabinu poduką. Kažkaip visi myli jį, visi nori pasimti jį. Tai aš jį prisisegu prie kuprinės, kad baladotus jisai. Mano partneris, pats didžiausias, tai yra peiliukas, kuris keliauja kiekvienose kelionėse ir žygiuose. Taip pat ciklopas, jį uždėsiu krauti, nes nežinau, kiek dabar jisai yra pasikrovęs, bet čia žvėris. Just in case GoPro kamera, just in case, dėl viso pikto. Kadangi keliausiu vis tiek su laptopu,
Taip pat jėmu ir laptopą, paėmu pelytę. Tai pasiemu ir ausinės, kad palapiniai montuočiau. Ausinės vien dėl to, kad taupai bateriją kompiuterio. Nes tau nereikia leisti garso per garsiakalbius, kas eikuoja labiau akumuliatorių. Tai dėl to naudoju ausinės. Truputis kabelių, mikro USB ir vienas Apple krovimo. Maistą truputį vėliau įsidėsiu, čia nieko ypatingo. Dar pasimsiu varškės ir gertuvę. Gertuvė nėra pati stebuklingiausia, tiesiog mano sporto salės. Žymiai geresnis dalykas yra, bet ką aš dažnai tingiu imti, tai tokios gertuvės. Tai labai rekomenduoju, tiesą sakant, eiti vat, su tokius žygius. Su tokiom gertuviam, tu ją įsimeti į tašę, įsitrauki šlangelę ir grūkšnoji. Realiai, kiek žinau, tai armija civiliams pardavinėja šitas gertuvės, jo kaina yra gan nemaža, ten realiai nuo 20 iki 50, 60 net eurų vyrauja, bet jinai jau parduodama su mini kuprinė, kokybė geresnė, aš pirkau tiesiog iš eBay'aus vien dėl Afrikos. Nes mums Afrikoje reikėjo vienam žmogui 20 litrų 3-4 dienom. Tai aš tokių gertuvių turėjau 6 po 3 litrus. Ir tai viskas buvo ant dviračio balastas. Tai čia tik vanduo buvo. Bet jo, tai tokias labai rekomenduoju. Man žinai, jisai krito. Net matosi žvyro akmenukai įsispraudė. Bet jinai nekiaura, bet buvo tokių, kurios prakiuro. Žodžiu, jinai daug mačiusi, aš turiu tokias dar 5 čionais. Kas dar prie mano bagažo eis, tai žinoma, trikojis, just in case, susipakuosiu. Galvau gal pasimti porą indelių proteino, bet ai, tiek to. Ir kas dar kraunasi pas mane, sorry už betvarkę, aš vis čia šitas krenta atsiklyjuoja. Žodžiu, čia reikia pasidaryti rimtą dar projektą, išsivedžiuoti tos laidus, nes man nepatinka šitą betvarkę. Pasiimsiu JBL kolonėlę, pasiimsiu 2 arba 4 baterijas GoPro, powerbankas kraunasi ir drono baterija kraunasi viena, pasiimsiu 2 ir dar viena drone, tai žodžiu turiu 3 iš viso drono baterijas ir kaip ir viskas. Tikrai nieko daug, nieko ypatingo, bet manau tiek užteks ilgajam savaitgaliui. Parašykite komentaruose, ką jūs jėmate į žygį. Žinoma, čia galbūt fainai turėti tą mini kirvuką kokį, pjuklelį mini, bet sakau, aš jų net neturiu visų pirma. Ir antras dalykas, čia nėra toksai žygis, kad reikėtų šitų dalykų. Bet jo, čia fainai tie dalykai, gal jūs juos jėmat. Parašykite komentaruose, ką jėmate į žygį, kas jums labai svarbu, kas mažiau svarbu. Ir padiskutuosim. Tai aš judu, geros jums dienos, jau turbūt gero vakaro ir rytoj judu į Litexpo, žygį ir rytoj vakare susimatysime palapinėje. Čiau. Ai, dar ir ką pamiršau pašnekėti, nors jau vakaras atėjo. Batai, kurie realiai yra žiauriai svarbus, nes dabar oras lyja ir rytoj lis, ir žygį lis, tai batai žiauriai svarbu. Šiaip šie kėdai, net ne kėdai, Rocky vadinasi. Realiai kiekvieną žygį naudoju. Tai kad perlitų, peršloptų, retai būna, žinoma, pasitaiko, bet kaip ir eini ten pusnis, balas, pelkės. Tai jo, dabar kas manęs laukia, sunku pasakyti, nes nežinau, kokį maršrutą neauna suplanauti, nes tau Labanoro girioj, bet tikiuosi atlaikys. Ir ką dar pamiršau paminėti, tai skarelė. Buvau visai pamiršęs, skarelė žiauriai svarbu ir ypač naktį. Nes jinai tarnauja kaip užkepurė, o visa šiluma per galvą išeina, jei neklystų, 80% šilumos kūnas atiduoda būtent per galvą. Todėl labai svarbu miegant tokiu metu laiku, žiemą, kai yra šalta,
dabar nėra šalta, bet nu principė šalta, tai turėti ant galvos kažką užsidėjus, ar tai skarelį, ar tai kepurę, bet ką, nes tai ženkliai padidina jūsų kūno temperatūrą ir jūs neišleidžiate šilumos. Nes atrodo, miegmaišis žiauri šiltas, bet tik miegok be kepurės ar dar kažko, iš karto vėsų darosi. Ir aš tą pastebėjau kelionėse. Būdavo, kad pavyzdžiui, miegu, kaip ir normaliai viskas, ir po to prabundu ir galvoju, kodėl man šalta, nes šiaip nėra labai šalta naktis ir tada žiūriu, o, skarelė nuslydusi. Nuslydusi skarelė, galva plika ir iš karto žymiai vėsiau, tai čia yra must have. Tai jo, tiek tų daiktų ir dar kartą ačiū uždėmesį ir nepamirškit palikti komentarų. Tai dabar tikrai iki ryto.